Ko gero, kai kurie automobilių modeliai mus lydi nuo pat mažų dienų. Ir ko gero, ne tik mus, bet ir mūsų tėvus nuo tada, kai prieš daugiau nei 30 metų pabėgom nuo Sovietų Sąjungos priespaudos. Ir galvojant apie tokius modelius, turbūt pirmasis, kuris šauna į galvą, yra Volkswagen Golfas. Kitas – Toyota Corolla. Nu, pavyzdžiui, trečiasis modelis yra šalia manęs ir jis vadinasi Honda Civic. Na, o Honda Civicas, kurį išbandome šiandien, pagamintas 2019 metais, po kapotu 1,6 litro darbinio turio dyzelį su 120 arklio galių, pavarų dėžė mechaninė, ratai varantis yra priekiniai, o į aplinką išmetamas CO2 lygus 93 gramam vienam kilometrui. Vadinasi, jokio taršos mokesčio. Honda Civic turi net 11 kartų. Jos pirmosios gamyba prasidėjo maždaug tada, kada gimė mūsų tėvai, 1972 metais, nuo 11 kartą pradėjo gaminti dar visai nesenai, 2022 metais, ir ji, aišku, vis dar yra gaminama iki šiol. Šalia manęs 10 karta, jos gamyba prasidėjo 2016 metais ir baigėsi 2021 metais. 2019 metais šis modelis buvo atnaujintas, tai yra išėjo faceliftas, nu štai čia yra vienas paskutinių vis dar nefaceliftintų modelių. Toks modelis taip pat gali turėti net 3 skirtingus kėbulus. Hatchbacko, kurį šiandien ir matote, coupe, kas yra, na, iš esmės, 2 durių hatchbackas, ir sedano kėbulo, jeigu norit, praktiškesnio Civic. Tokį modelį taip pat galėtume atrasti su 10 skirtingą galią turinčių variklių. Jokingiausia tai, kad 9 yra benzininiai ir tik vienas dizelinis toks, kokį turime šiandien. Silpniausias benzinas 1,4 su vos 100 arklio galių. Galingiausias 1,5 litro benzinas turbininis su 205 arklio galiom, tačiau tokį variklį rasti jau galingesnėse Civic SE versijose. Atskirą paminėjimą galima skirti Honda Civic Type R modeliui, kurio 5 karta pagaminta ant 10 kartos Honda Civic bazės. Bet toks modelis jau turės 2 litrų turbininį benzininį variklį ir net 316 arklio galių. Na, autoplius.lt portale galima rasti 10 kartos Honda Civic skelbimų, tiesa, skelbimų kiekis nėra ypatingai didelis. Pagrinde dominuoja benzininiai modeliai, bet galima rasti keletą ir dizelinių. Paskutinių kelių netgi kartų Honda Civic dizainas sukėlė, na, pakankamai daug diskusijų. Ir aš pats iš tikrųjų galvojau, ar man gražus tas automobilis, ir po ilgų galvojimų nusprendžiau, kad visgi gražus. Ar gražus jums? Pakomentuokit. Automobilio ilgis 4 metrai 52 cm, nėra jis toks ir ilgas, aukštis nuo žemės 17 cm. Daug ypatingų detalių čia neturim, turim chromo apdailą ne aplinkui, o virš langų, pakankamai neįprastai, tamsintus langus ir dailius 18 sol ratlankius. Galinėje dalyje detalių gerokai daugiau. Turim ne vieną, o 2 spoilerius, keistokos formos lenktų žibintus, grotelės, kurios neatlieka jokios funkcijos, yra visiškai tik tai dėl grožio, kablį papildomam praktiškumui ir parkavimo jutiklius, kuriuos rasit jau standartiniai tokio modelio komplektacijai. Honda Civic interjeras, ko gero, jau, na, nuo maždaug 8 kartos atrodo pakankamai taip futuristiškai. Ir čia yra toks pojūtis. Man vaizdas bendras atrodo neblogas, juolab čia mano labai mėgstamas spalvų derinys. Juodas lubos, juodas sėdynės, juoda centrinė konsolė. Turim truputėlį sidabrinės ir tokias lyg rusvos spalvos apdailų, bet bendras vaizdas iš tikrųjų solidus ir geras. Pažiūrėkim į detales. Tai durys kietos. Čia kur dėdu alkūnę. Duryse irgi kieta, dešiniai pusė, kur dėdų alkūnė minkščiau. Labai keista, kad skiriasi. Čia kieta, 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 visur yra kieta. O surinkimas neypatingai kokybiškas. Atsėdus ant sėdinių apima jausmas, kad sėdžiu labai žemai. Tai suteikia tokį, na, lygi ir šiokį tokį sportiškumo jausmą. Jo šiek tiek prilaiko į šonų, pakankamai kietos. Negaliu sakyti, kad nepatogias, bet įdomu, kai būtų ilgoje kelionėje išbandyti, nes į tokią su Civicu nesuleidėsi. Šiaip padėčių turi jos labai daug, pasikelia, nusileidžia, labai lengva vieną rankenėlę atlenkus reguliuoti atlošą, plus reguliuojasi dar ir galvos atlošas, plus labai daug įvairių pozicijų turi ir vairas, tai manau galiu drąsiai sakyti, kad patogią vairavimo poziciją rasti bus nelabai sudėtinga. Standartinį tokio modelio komplektacijų, tai yra visiškai bazinėje turiu mini komplektacijoje, būtų vos 5 colių įstrižainės multimediekas,
na, yra truputėlį mažoka moderniam automobiliui. Čia turim prabangesnę komplektaciją, tai turim ir šiek tiek didesnę multimediją. Tai vizualizacijos tikrai ryškios, veikimo greitis yra pakankamai geras, iš vieno į kitą meniu pereina pakankamai greitai. Viską kaip ir surasti, na, lyg ir pakankamai paprasta, čia yra navigacija, laisvų rankų įranga su Bluetooth sąsaja, keletas nustatymų, bet jeigu reiktų lyginti multimediją su kai kuriais konkurentais, pavyzdžiui, su Volkswagen Golfu, tai ko gero Golfo nustatymus ir įvairius meniu rasti šiek tiek lengviau. Plus, čia yra vienas užknisantis dalykas, tai yra garso tapšnoklis. Bah. Dabar dar pažiūrėsim į galinės vaizdo kameros kokybę. Tai čia yra trys skirtingi kampai, galim žiūrėti visiškai žemyn, jeigu norim labai arti kažko prisistumti. Turim platų kampą, na, sakykime, šonus ir turim apskritai labai platų išlenkiantį kampą. Tai čia viskas labai gerai, sukiojant vairą, sukiojasi ir juostos į vieną ir kitą pusę, piešdamos tai, kaip jūs važiuosit, bet atvirai pasakius, tai vaizdo kokybė maždaug tokia, kaip mano pirmoji klasėje dovanų gautam Sega Mega Drive 2. Klimato kontrolė mūsų išbandomame modelyje yra dviejų zonų. Klimato kontrolę turėsit vėlgi jau baziniai modelio komplektacijai, kas yra visai gerai. Valdymas paprastas, du ratukai temperatūrai, keletas pagrindinių mygtukų per vidurį tarp jų. Jeigu norėsit išplėstinių nustatymų, jau teks spausti Climate užrašą turintį mygtuką ir naudotis multimedijos ekranu. Iš esmės, nors ir ekranu valdyti klimato kontrolę nėra labai patogu, bet kadangi turim pagrindinį valdymą štai čia, noriu sakyti, kad viskas čia yra gerai. Vairuotojo ekranas skaitmeninis, kadangi pats ekranas yra kurtas 2016 metais, tai čia skirtingų vizualizacijų tikrai nerasit, bet vieno mygtuko pagalba galima rinktis skirtingą informaciją, kokią norim matyti, ir turiu pripažinti, kad pats ekranas pakankamai informatyvus. Geriausia dalis ta, kad toks būtent vairuotojo ekranas bus jau baziniai modelio komplektacijai. Nu, o pats vairas pakankamai gero dydžio, ne per storas, apsiūtas soda, tai pakankamai malonus lietimui, gaila, tačiau nešildomas, bet multifunkcinis, kaip šiek tiek minėjau prieš tai, dešiniai pusė valdomas autopilotas, kairiai pusė valdoma multimedija ir borto kompiuteris. Tiesa, patys multifunkcinio vairo mygtukai nėra labai malonus, nes jie turi tokius aštrokus kampelius. Nu, o dabar dėtuvės. Tai durysia tokia vidutinė dydžio dėtuvėlė, vienas nedidelis vandens butelis tilps ir keletas kasdien vežiojamų daiktų. Kairiai pusėje dėtuvėlės nėra. Per vidurį turim didelę dėtuvę, kur mano didelis telefonas telpa labai patogiai, o apačioje turim 12 voltų jungti, HDMI jungti ir USB jungti, ir jeigu norit pasikrauti telefoną, čia dar yra tokia nedidelė skilutė, pro kurią gali susitikti mano pirštai, arba išlysti laidą, su kuriuo krauna telefoną. Štai čia turim du padelių laikiklius, kurie labai labai patogiai sukiojas į vieną, stumdos į vieną ir kitą pusę. Jeigu vietas per mažai, juos galim išimti ir turim milžinišką štai tokią gilią dėtuvę, kas yra labai labai puikus sprendimas, plus dar viduje turim ir vieną USB jungti. Porankis, na, neatsidaro, bet ko gero vietos ir taip užtenka, ir turim dar vieną iš tikrųjų solidaus ir sąžiningo dydžio dėtuvę štai čia. Na, dabar šokam į galą ir pasižiūrėkim, kokia situacija čia. Visų pirma, priminsiu, mano ūgis 1,84 m, priekinė sėdynė nustatyta taip, kaip aš vairuoju. Tai mano kojom vietos tiesiog sočiai vietos mano pėdom, jos palenda po sėdynę, kuri yra žemiausiai pozicijoje, sočiai vietos mano keliam, bet iš tiesus nugara mano galva remiasi jau į stogą. Stipriai nesispaudžia, bet remiasi tiek štai čia, tiek kairiai pusė, jeigu pasisuku žiūrėt pro langą, kuris beje atsidaro visai neblogai, iki beveik pat apačios. Toliau, po kišenėlį už kiekvienos sėdynės, transmisijos tunelis nėra ypatingai didelis, tai laipioti iš vienos pusės į kitą bus visai nebloga situacija. Toliau turim porankį su dviem podelių laikikliais, kuris yra labai minkštas, bet nusileidžia labai žemai, tai taip ant jo kaip ir pasidėti kažką ranką ar atsiremti nebus labai patogu. Ir kas man labai patinka, turim ISOFIX vaikiškos kėdutės tvirtinimus, kurie tiesiog paprasčiausiai yra medžiagėlės, kurios atsilenkia, įstatom kėdutę ir užstumėm medžiagėlę ir jokių dangtelių niekada mes nepamesim. Žodžiu, išskyrus vietą mano galvai, viskas čia neblogai. Na, o dabar keliamės į bagažinę, kurios talpa 414 litrų ir atvirai pasakius, lyginant su pagrindiniais konkurentais, čia Civicas laiminės. Pavyzdžiui, Golfas 380 litrų, Kia Ceed 395, bet visų pirma jums parodysiu nuostabiausią pasaulio bagažinės uždangalą. Jis tiesiog pasitraukė taip,
išsiema, įsideda į kišenę ir galim tiesiog keliauti savais keliais. Dabar jį duosiu tiesiog palaikyti savo kolegijai. Toliau, bagažinė turi dvigubą dugną. Čia yra tiesiog gausybė vietos. Čia telpa tiek ratas, tiek nežinau, bet kokie kiti daiktai, kuriuos norėsi čia susidėti. Turim tvirtinimų sunkiam kroviniui. Na, kabliukų pirkinių krepšeliam gaila mes neturim. 12 voltų jungties irgi neturim. Tai iš esmės to viskas ir užsibaigia. Tik aišku, sėdynės atsilenkia. Dugnas netampa visiškai lygus, bet čia yra toks lyg ir nedidelis pakilimas tam, kad daiktus įstumti būtų šiek tiek paprasčiau. Na, dabar dažniausiai pasitaikančios modelio problemos. Tokiems modeliams pasitaiko problemų su kuro siurbliais. Taip pat pasitaiko problemų su padangų oro slėgio stebėjimo sistemomis. 10 kartos Civic modeliams su 1,5 litro benzininiu varikliu yra pasitaikę tepalo prasiskiedimo problemų. Variklyje nesudegė kuro garai, skiedė tepalą. Na, o kadangi šio Civic elektros laidai yra padengti sojų medžiaga, laikantis automobilį kaimo vietovėse ir atokiose garažuose susidūrė su pergrauštų elektros laidų problema. Išvažiavus į kelią iš karto galiu pasakyti, kad Honda Civic turi automobilį, su kuriuo gera ir malonu važiuoti mieste. Visų pirma, labai lengvai sukiojasi vairas, tas prisidės prie palengvinto parkavimo aikštelėse ar prie namų kažkur tai. Kitas dalykas automobilio, dydis labai optimalus, tai viskas sukombinavus tai leidžia pakankamai manevringam ir landžiam eisme jaustis, kas yra labai gerai. Važiuoklė atlieka taip pat gerą darbą, duobė, šulinėliai, nelygumai yra sugeriami ir bent jau aš kaip vairuotojas to smūgio tikrai negaunu. Ir dar vieną dalyką labai noriu paminėti, kad man retai kada patinka stabdžiai, šį kartą man labai patinka stabdžiai, nes jie turi jautrumo, bet jie tikrai nėra per jautrus. Lyg ir atrodytų tokie, kokių būtent ir norėčiau. Na, o kad vingiuotose užmiesčio keliuose su šito automobiliu būtų galima turėti daug džiaugsmo, tai praktiškai net nebejoju, nes posūkiuose jisai puikiai stovi ant kelio, man kaip vairuotojui pasitikėjimas tikrai nedingsta, jaučiuosi užtikrintai. Ir noriu paminėti tokį dalyką, kad kai kurie tokie Honda Civic turi vieno mygtuko paspaudimu sukietėjančius amortizatorius. Tokiu atveju automobilis bus dar stabilesnis ir dar paklusnesnis. Bet noriu iš tikrųjų pasakyti, jeigu jūsų prioritetas yra sportiškas ir smagus vairavimas perkant Honda Civic, tada rekomenduoju ieškoti modelio bent jau su 1,5 litro darbinio tūrio benzininiu turbininiu varikliu, nes tada, na, automobilis turės tokios truputėlį galios, truputėlį greičiau šoks į priekį, turėsi daugiau kontrolės ir bendroj sumoj aišku daugiau džiaugsmo. Pavarų dėžė automobilyje, kurį išbandome, yra mechaninė, atvirai pasakius, dizelinį mechaninį Honda Civic vairuoju pirmą kartą gyvenime, pakankamai keista. Turim 6 pavaras, jungiasi sklandžiai, automobilis dar apynauji, sankaba nejautri, tai viskas yra gerai. Fakto dėlį paminėsiu, kad toks 10 kartos Honda Civic galėtų turėti arba 9 pavarų automatinę greičių dėžę, arba CVT. Kalbant apie sąnaudas, tai ko gero čia yra pats taupiausias pasirinkimas, būtent 10 kartos Honda Civic variklių gamoje. Toks 1,6 dizeliukas ima maždaug apie 5,5, jeigu stipriau spausit, galbūt 6 litrus dizelio 100 km. Ir, na, ko gero, norint važiuoti taupiai, jau daugiau nebereiktų reikalauti nieko. Matomumas priekyje puikus, man labai patinka priekinis langas, jis labai didelis, pati centrinė konsolė yra žemai, tai na, matau tikrai platų ir gerą vaizdą. Šoniniai veidrodėliai taip pat labai dideli, tai vaizdas perduodamas aiškiai, gal truputėlį storoki priekiniai statramščiai, tai sankryžai kartais noris truputėlį pasižiūrėti aplink juos. Galia situacija gerokai prastesnė, turim ir plačius statramščius, ir vienas iš dviejų galia esančių spoilerių tikrai truputėlį trukdo matomumui. Bet bent jau turim galinio vaizdo kamerą, kuri padės išsisukti iš situacijų. Garso izoliacija tokia vidutinė, nėra labai prasta, bet tikrai nėra labai kokybiška, akceleruojant tikrai girdisi variklio darbas, žiūrėkit, dabar šiek tiek pristabdau ir paakceleruosiu, paklausykim. Tikrai girdis dizelinis variklis, važiuojant šiek tiek didesniu greičiu apie 90 km per valandą, jau girdėsis ir šiek tiek švilpimas pro langus, bet su kitais savo kolegom sėdinčiais automobilis susikalbėti tikrai pavyks. Mm.
Na ir svarbiausias klausimas, kaip visada, lieka pabaigai. Ar verta pirkti 10 kartos Honda Civic? Na, automobilis tikrai turi savų minusų, kaip kad, pavyzdžiui, vietos trūkumas galvai ar prastokas saugumo įvertinimas, bet iš esmės tai praktiškas automobilis ir mane taip sužavėjo jo valdymo savybės, kad negaliu sakyti nieko kito, kaip tik tai taip jį išbandyti verta. Na, aš bičiuliai su jumis šiandien jau atsisveikinu, visiems ačiū, kad žiūrėjot, konkurentų apžvalgas šiuo metu matote ekrane, nepamirškit palaikyt ir mūsų pasubscribint. Ir... pašėrint. Iki.